Tempėtis atrodo, bet vis tiek užtikrintai paskui pirmas. Nežinau, čia taip gavas. Šiaip, nežinau net ką pasakyti. A, pagal kvalifikaciją buvo ir antras ir vis tiek galutinė persvara 8 sekundės. Tai ar tiesiog jėgų gal paskutiniam ratom turėjo daugiau, ar technika įsivažiavo, kaip sakoma? Nežinau, tai gal kiek, kažkiek ir tų jėgų paliko dar. Aš net ne gavas taip, kaip gavas ir viskas. Planas toks ir buvo? Nu, šiaip visada, taigi per varžybas ten būna, ten pusantros sekundės pagerinu laiką, negu per kvalifikaciją, tai to ir tikėjaus. Dabar minutė 14 ir berods 50, tai gal geriausias tavo rezultatas čia kačerginiai? Toj trasoje čia taip ir yra. Rekordas kol kas. Be abejo. Geriat, pavargot? Taip, labai. Sakėt, kad jaunystė nugalėjo, tai bet antra vieta tokiam amžiai su jūsų žilais plaukais, tai irgi nebūtų? Nu, man silpna. Kokius 6 ratus laikytės praktiškai lygiai? Taip, pritrūko kvapų. Šeštadienis gal sunkus buvo iš vakarėse? Du po 50 ėmimų. Čia po finišą ar prie starto? Parieš. Tai, kad Lenka aplenkė, kuris buvo greičiausios kvalifikacijose, toks ir buvo strateginis planas? Nežinau, nu ką žinau, taip išėjau, varžybos visą laiką greičiau važiuoju. Laimė geriausia, ne? Taip, geriausiam treniruotis nereikia. Stabdžius bailiai sugalvoju, pasakysiu. Jų nėra. Trečias. Wszystko dobrze. Trzecie miejsce хорошо? Хорошо. No, w kwalifikacji ty był samym bystrym, ale po prostu konkurenty очень... Start zepsułem. No i tak wyszło. No. Ale jest ok. Dziękuję.
azartiškas finalas baigėsi, dabar Rokiškio 600 klasė laukia savo starto po 20 minučių. Iki 3 valandą prasidės kiek ilgesnė 12 ratų kova. Grįžtasi iki dabar, minutė 14 grįžtasi rezumą, kad panašų tempą demonstruos ir Rokiškio 600 klasės dalyviai. Nesavyko padėjus kiek mažesnė šis sportininkas.